Sėkmė. Na, mano manimu, sėkmė tai yra, kai žmogus susibrėžia kažkokį tai tikslą, kuris būtent jam labai svarbus, kuris nėra primestas kažkieno, tai o eina iš jo vidinės motivacijos, iš jo vidinių vertybių, įsitikinimų. Ir vat, jeigu žmogus užsibrėžia tikslą ir jį pasiekia, aš galvoju, kad tai yra sėkmė. Aš galvoju, kad aš išskirtinai sėkmingas žmogus. Kodėl? Tai, kad turiu labai daug tikslų, kurios pats savo iškėliau ir jo sugebėjau pasiekti. Bet dar ypatingas aš sėkmingas būtent tame, kad esu labai daug tikslų ir nepasiekęs. Nes aš galvoju, kad jeigu tu sugebi pasiekti visus tikslus, tai yra vienas iš dviejų, arba tu esi dievas, o ne žmogus, arba tavo tiesiog tikslai ant tiek maži, kad jų tiesiog net ir siekti ypatingai nereikia. Taigi aš džiaugiuosi, kad gyvenime turėjau labai daug iššūkių ir kiekvieną kartą savo kelių naujus iššūkius ir žinau vieną paslaptį apie sėkmingus žmonės. Kuo sėkmingesnis žmogus, to jo sąraše didesnis kiekis nesėkmių. Bet tai dažniausiai juos nesustabdo. Taigi aš galvoju, jeigu žmogus savo nuolatos kelia ambicingus tikslus ir nuolatos kelia savo va, tą kartelę, reiškia, ir nepalūšta, ir tūkstantį kartų griūna ir vėl turi jėgų atsistoti, tai jis yra išskirtinai sėkmingas žmogus. Mano sėkmės istorija, viena iš sėkmės istorijų, tai yra anglų kalba. Buvau nepaprastai nesėkmingas studentas. Va. Nepaprastai. Aš daug kartų bandžiau mokyti anglų kalbą, griuvau, bandžiau vėl atsistoti, vėl griuvau ir jokio rezultato. 30 metų skiriau šitam dalykui, neturėjau jokio rezultato. Vėlų galę supratau, kad kažkas yra ne su manim negerai, o su mokymų sistema. Pradėjau ieškoti būdų, metodų, susitikau su geriausiais ekspertais mokymų srityje ir prasilaužiau šitoj vietoj. Ir dabar kalbu angliškai, bet dar sukūriau metodą, kolibri metodą, kuris leidžia tokiems pat, kaip ir aš, nelabai sėkmingiams studentams, žymiai lengviau ir greičiau mokytis. Va, tai aš gavau mano vieną iš tokių geriausių sėkmių, kurio džiaugiuosi. Va, dabar mokiausi italų, ispanų, vokiečių ir prancūzų kalbą ir tikiuosi, kad greitai galėsiu įrašyti video, kaip aš kalbu visom kalbom įvairiose šalyse. Ir tai dar kartą bus įrodymas, kad jeigu tau nesiseka šiandien, tai dažniausiai būna dėl to, kad tu tiesiog nežinai, kaip tai padaryti. Bet kai tu nepasiduodi ir surandi tą raktą, tavo gyvenimas tam pažymė lengvesnis ir įdomesnis. Na, aš galvoju, čia kaip demokratija, iš principų gali visi jie naudotis jo, bet ar pasinaudos ar ne, tai yra, jau priklauso nuo paties žmogaus ir nuo aplinkybių. Deja, aš galvoju, kad visi, kad gali būti sėkmingi ir laimingi visi, tai yra faktas, mes visi esame vienodi. Tačiau, ar būsime mes ar ne, priklauso nuo to, kiek mes dar savyje nepraradom to noro, nes tai, kokio aplinkoje mes gyvenam, labai dažnai atima iš mūsų bet kokį norą siekti savo tikslų. Taigi aš galvoju, kad gali visi, bet ar bus ar ne, dėja priklauso, tai yra gera žinia, nuo mūsų pačių.